Labas vakaras, jūsų dėmesio tiesioginė transliacija iš Klaipėdos Švyturio arenos, kur lieka 2 minutės iki rungtynių tarp Neptūno ir Šiaulių komandų pradžios. Aikštelės šeimininkai jau turi 4 komandinės pražangas. Galima sakyti, tokia netikėtai nerezultatyvi rungtynių pradžia. Simas Galdikas nepataiko, antrasis šansas, karinis taškus. Tačiau bet kada gali jų pelnyti daugiau, jeigu tik tai varžo. Jo metimas per Egidijų Dimšą, kuris iki 5. Tačiau Neptūnas šiandien irgi lengvai taškų nerenka. Čia turi Amerikos valstijų, aišku, Ryanas, kuris dabar gauna Jonathan Masvydas, kurie dar 5 sekundės įvyksta, pamato tą pokrypčių. Prieš Rolandą Alijevą, atsivina iš tų Lietuvos komandų, kurie žaidžia. Europinėme turnyre, netai bus. Demonstruoja Šiauliai, fantastiškas blokas, teisim žaisti su Šiauliais savo aikštelėje. Vėliau, lapkričio 1-ojo šeštadienį, Kaltikas priejo arčiau krepšininko, Jūsiku ieško savo aukštaugio Šiaulių komandą ir štai po krepšiu tik 5 sekundės lieka žaisti, kumpys naudo, kad žaisiu pats ir koks blokas blokuoja dabar Simas Galdikas Modestas. Šiau tokių labai rezultatyvių krepšininkų, na, įskaičiuoti nėra paprastai, yra vienas esminių faktorių, dėl ko ta 13 taškų pranašumą dabar atėmė aikštelės šeimininkai, dar vienas Šilanas Ly bandė viską įspręsti vienas pats, pirmoje rungtynių dalyje kelis kartus tai pavyko padaryti, dabar ne, o štai čia pramiega tritaškio linija, 7 sekundės, dar kartą iš 3 taškų zonos ir dar kitiems skubam Mindaugas Girdžiūnas. Priekyje Zanackas atsitrenkia į varžovą, 2 taškai pražanga, Gintaras Lionka didinti savo pranašumą. Butkevičius ir jo dėjimas į krepšį, Arnas Butkevičius vėl pakelė Švyturio areną, dėl Girdžiūnas 4 sekundės prieš aukštesnį Ryano Langerį žaidžia pats, ko gero teisingai ir daro, tačiau ir Neptūnas gali užbaigti viską labai smarkiai. Butkevičius 2 taškai ir pražanga 50. Neptūnas, Lietuvos rytas ir Žalgiris yra 3 madas diktuojančios komandos Lietuvos krepšinio lygoje. Jūsų jūsis buvo galima mažinti skirtumą ir vytis varžovų, štai dabar vėl nepavyksta Šiaulių varžovo ataka, o jau kad artimiausia. Iškovoti pergalę miną, 3-taškio liniją Martynas Mažeika, metimas netaiklus, tačiau buvo arti to, kad atkovotų kamuolį, puolime Neptūnas, dabar lyja į priekį, 2 taškai ir pražanga, štai tokia šių rungtynių intrigė. Paskutinysis metimas ir ar jis apskritai bus pražanga prieš lyjį iš 3 taškų zonos. Ar minė 3-taškio liniją lyjį? Jeigu minė, tai du baudų metimai. Pagauti kamuolį ir mesti jį iš bet kur. Ly paskutinė sekundė turėjo progą metimui ir tai galėjo būti tiesiog fantastiškas. Šiaulių komandos sugrįžimas išlyginant rezultatą 70-68. Tokia šitų dramatiškų rungtynių Klaipėdoje pabaiga. Na ir Šiauliams, aišku, galima paploti už kovą, kurią jie suteikė visiems krepšinio gerbėjams.